tiesiog pradėjom patiškai žaisti, nes pasavom ir pralaimėjom. Žybos žiauriai sunkės, prieš jaunimą žaisti labai kybus, labai greitį, labai kovingi. Nežinau, pradžią prasileidom kažkaip, nesudirbo gynybą, iš vis zoninė gynyba, labai blogai atstovėjom. Visi palikdavom skelių, jaunimas nardė, kaip norėjo. Tritiškai prisvaidė, bet... šiaip ne taip. Visų pagalba. Su žaidėjų treneriu. Sustatėm gynybą. Pradėjom kovot. Ir išlyginom rezultatą, aišku. Bet paskutinis metimas įspūdingas, išplėšta pergalė. Tai manau, čia galima netgi į top pirmą vietą staidyti. Šaunu, sveikinimai varžovams. Stiprus, iš tikrųjų, varžovas, labai stiprus jaunimas, šaunus. Sėkmės jiems.